Ir matom prasidėjusią mažojo finalo seriją. Neda Plėtkutė taip pat. Dijas laiku gauna kamuolį ir čia jau krepšio, seserų tandemas. Pozicinė Aisčių komandos ataka Zdanevičiūtė, jos reidas. Ir Jurčiūtė čia dabar vagė Zdanevičiūtės neatsakingą perdavimą. Geras perdavimas įkirtusiai Locinėcei. 7 sekundės atakai Jurčiūtės, reidas iki galo sėkmingas. Stepautina Dijas. O čia Paulauskaitė greitai nusileidžia po krepšiu ir prastas čia spacingas. Dar vienas Locinėcės metimas. Bulanė, jos prasiveržimas, perdavimas Katerinai Dikiai, Dikė, du taškai. LCC 73-65. O čia Gintarės Paulauskaitės taškai. Dar vienas šansas, Kordinija atakuoja klauzautą ir čia Katerina Dikė, du taškai su pražanga. Čia perskaito Dijas perdavimą dabar Aistės ir pačios puola greitajame polime. Paulauskaitė vėl žaidžia savo įprastą maušiną. Pikenrolas krašte su savo staitė ir čia gerai sužaidžia savo staitė. Geras Lina Locinėcė. Arčiau krepšio ir čia Gustė Drakšaitė. Drakšaitė nori žaisti savo staitę prieš Bulanę. High low, čia sėkmingai. 3 taškai skiria komandas, Žukaitės prasiveržimas, 2 taškai.